it happened. I let down my guard. Swore I'd never fall in love again, but I fell hard. Yes, I should have seen it coming. Caught me by surprise. Wasn't looking where I was going. I fell into your arms. You came into my crazy world like your cool and cleansing rain. Before I knew what hit me, baby, you were flowing through my veins. Taip. I'm addicted to you, hooked on your love like a powerful drug. I can't get enough of. Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? I'm addicted to you. Vėl ta pradžios įtampa taip mane laikė. Light blows in through the window, dances round the room, got me hypnotized. I'm getting high on the perfume. I couldn't live without you now. Oh, I know I'd go insane. I wouldn't last one night alone, baby. I couldn't stand the pain. I'm addicted to you, hooked on your love like a powerful drug. I can't get enough of. Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? I'm addicted to you. Ir Beną turim, ar ne? Sveikinu, 3, labai gerai. Labas vakaras. Labas. Kuo tu vardu? Mano vardas Kristina. Kristina. Ar tu groji pati pianinu? Aha. Geras. Kaip jauties? Tiek džiaugsmo pilnos kelnes, žinau, vidainą savo. Labai smagu, labai smagu. Labai gera jūs matyti. Malonu, tave irgi gera matyti. Gaila, nepamačiau pradžios, kaip groji, bet ar tu visą dainą groji? Ne, visą iki priedainio. Pradžia labiau gal patiko, po to toksai bardakėlis prasidėjo, bet aš kažkaip galvojau, laukiau gal tokio atsitiesimo, pabaigoj sutvirtėjimo. Rokeris. Pasigyvenimo bardagėlio nėra. Bet man pradžia kažkaip vis tiek, tas toksai atsisokimas, tas grožis pirmos pusės dainos, žiauriai gražu, tikrai buvo kažkaip jautru. Po to tas toksai trankesnė dalis, man atrodo, gal net nebūtinai suskambėjo. Bet šiaip geras, gražus pasirodymas. Ačiū. Vat ta paskutinė nata ir pradžioj tai yra tai, bet kas labiausiai mane jaudina. Aš galvoju apie tai, kas šiandien nesuskambėjo ir dėl ko nesuskambėjo antra dalis, nes pirma dalis tikrai buvo tobula ir norėjusi paspausti, nes iš karto išgirdau kažką ypatingo. Man atrodo, turi ypatingų dalykų, bet tie ypatingi dalykai liko tik tais už fortepijono. Ir aš labai fainai, kad aš pamačiau tą dalį, kai tu dar sėdėjai prie fortepijono ir man pasirodė, kad kai tik atsistojai nuo jos, taiga nebežinojai, ką daryti, negerai jautėsi pati, neužtikrintai, truputėlį išsigandai, tai nebuvo tavo komforto zona ir tai atsiliepė tavo antrajai daliai. Ar aš teisus esu? Taip. Bet aš manau, kad kažkaip prisiminiau Sidą, su kuriuo ėjome iki finalo. Jisai taip pat puikiai jautėsi, būdamas už rojalio. Tenai gerai jautėsi, ten buvo jo erdvė, jo teritorija ir niekas negalėjo ją įeiti, tol, kol nepaprašėme jo atsistoti. Ir tada prasidėjo visi tie tokie nemoku, negaliu, bijau, aš toks nesu, man baisu, man geriau pasislėpti už viso to. Ir visą tai
kažkaip pamačiau šiandien tavo situacijoje. Bet mes visai neseniai matėme Sidą šiame sezone, koks jis atėjo po 2 metų ir buvo be fortepijono, ir buvo žymiai drąsesnis, buvo žymiai jaučiantis publiką, žinantis, ką turi daryti atsistojęs. Sidas nuėjo iki finalo su manimi. Siūlau to tą patį. Už pianino atrodai nuostabiai, dainuoji fantastiškai. Ką veikia ant scenos, tai labiau trukdo tau dainuoti, negu padeda. Aš galėčiau tau pamėginti, padėti, atrasti savo dalykus, kaip tu gali išnaudoti publiką, kiekvieną žmogų sėdinti čianai, kaip tu gali į kamerą kalbėti ir neslėpti savo galimybių, o kaip tik tegu kūnas padeda tau dar labiau išreikšti tai, ką nori pasakyti savo balsu, savo dainomis. O kaip tau pačiai yra su santykis su fortepijonu? Koks daug metų groji, tu visą laiką prie jo groji ir dainuoji? Tiesą pasakius, aš dažniau su gitara groju negu su pianinu. Pianinas toks retesnis variantas. Čia taip atsitiktinai gavosi. Bet pianinu groju ilgiau negu su gitara. Bet kokiu atveju dažniausiai už kažko slepiuosi. Už instrumentą kažką. Taip, teisingai. Bet yra toks noras iš to išeiti. Yra. Žinai, man rodos, dėl to tu ir atėjai į šitą projektą, žinodama, kad gali sulaukti pagalbos ir kažkokio nukreipimo į reikiamą kryptį. Ir man rodos, aš buvau pagavusi tavo žvilgsnį, kai tu nulipai nuo fortepijono ir viską pradžia, aš sutinku su mokytais, buvo nuostabi, tu skambėjai puikiai valdėjai savo balsą, viskas skambėjo užtikrintai. Kai atsisakau, vėliau galbūt šiek tiek nusivyliau, kad visgi nebuvo tos kulminacijos, nes tikrai buvai šiek tiek be vietos, žvilgsnis lakstė į visur, dėl to aš labai stengiausi pagauti tavo žvilgsnį, kad aš padrasinčiau tave tiesiog būti savim. Ir man rodos, kartais žiauriai svarbu turėti tą žmogų, kuris pasako, kad tavęs užtenka, viskas yra tvarkoj su tavim, tiesiog nesistenk išsinerti iš odos, būk savy ir viskas bus gerai. Ir viskas ateis su laiku. Tai aš labai kviečiu tave į savo komandą. Aš pirmą paspaudžiau, nes aš bijau, kad gausiu bloką. Ir aš tiesiog spaudžiau ir nesigailiu, kad tą padariau, nes ta pradžia mane absoliučiai užbūrė. Buvo žiauriai gera tavęs klausytis. Aš labai tave suprantu, nes pirmi 3 mano karjeros metai buvo pianino kalėjime. Aš jau jį taip net leidau savo vadinti, nes aš tiek ilgai už jo sėdėjau, kad aš net nežinojau, kaip juda mano rankos ir juda mano kojos ir taip toliau. Ir tada, žinok, kai vieną dieną po tų 3 metų išaušo diena, kai aš pasitraukiau už pianino, aš tą dieną atsimenu iki šiol ir manau, kad tai bus vienas stipriausių prisiminimų mano gyvenime, todėl kad aš tada nusprendžiau, kad aš nustoju slėptis už instrumento. Ir aš manau, kad šiandien skatinu tave eiti į Jessicos komandą, nes jinai kaip reikia. Ačiū. What's up? Palauk. Leiskit man užbaigti mintį. Mantas yra aktorius ir jis gali slėptis vaidmenį. Benas turi bendą ir jis turi tokią stiprų statementą, dėl kurio ateina žmonės irgi. O Jessica, aš esu buvusi jos koncerte arenoje ir kad ir kokio dydžio visa produkcija, kad ir kokio masyvumo, jinai vis tiek yra viena joje. Ir jinai viena turi suvaldyti šitiek žmonių. Ir aš galiu suvaldyti žmonės eidama prie pianino, tai mano komforto zona, aš mokus tą daryti ir nuo jo išėjusi. O Jessica, man atrodo, tas žmogus, kuris jau Lietuvoje kaip reikalas pažengusi, kaip save pirmiausia suvaldyti prieš šitą minę, o tada jau ir ją paimti. Tai neišsigas, kad norisi slėptis, čia visiškai natūrali gyvenimo sudėdamoji, visokių etapų būna, bet tai nereiškia, kad tai yra nuosprendis ten pasilikti. Tai aš tau labai linkiu šitam projekte atrasti balansą ir pagrot, bet ir jaukiai jaustis, kažkaip taip išeiti į mus, į žmonės. Ačiū jums visiems. Bet galiausiai tai turbūt, kaip tu jauti, šiandien taip ir rinkis prie mus 3 priešai save. Bet aš labai noriu, kad ateitum pas mane. Žinokit, visus jūs 4 labai myliu. Visus nuoširdžiai, tikrai. Gerbiu, myliu, bet tiesiog darysiu, ką širdis jaučia. Jessica. Wow, nuoširdžiai, žinok, taip džiaugiuosi. Ačiū,
ačiū už pasitikėjimą. Šaunuolė. Padarysim labai gerą dalyką iš tam projektą. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, juos visada rasi Lietuvos balsas YouTube paskyroje.